Lažybos, top sport, lažybos, top sport. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Sveiki, sporto žiūrovai, jau kitą savaitę antradienį startuoja Eurolygos atkrintamosios varžybos, dėja be Kauno Žalgirio, bet yra kaip yra. Na, man asmeniškai ketvirtfinalis yra pats įdomiausias etapas Eurolygoje, tos serijos iki 3 pergalių, kur tikrai išsprendžia nugalėtoją. Pradėkime, turbūt aptarsime visas tas poras, pradėkime nuo poros turbūt žadančios didžiausią intrigą, na, bent jau pagal turnyrę lentelę, tai komandos užėmusios atitinkamai 4. ir 5. vietą, Armanis Bayernas, na, peržvelgiau komandų statistikas, labiausia turbūt krenta akis, kad na, Armanis yra gerokai rezultatyvesnė komanda, tai yra 4. Eurolygoje pagal rezultatumo komanda, tuo tarpu, kai Bayernas tik 13, taip pat labai išsiskiria taiklumais Armanis irgi lyginant su Bayernu, ypač tritaškių metimų kategorija, o daugiau komandos apylygės dėl kamuolių kovoja sąlyginai panašiai. Ar galima ir taip ir tvirtinti, kad kadangi tos komandos arčiausiai buvo turnyriniai lentelėje, ar čia galima tikėtis daugiausiai intrigos? Tai, kad toks apylygus varžovas gaunasi, nu, Bayernas kaip jau būtų jisai toks įsišokelis, bet nu, iš gerosios pusės ir demonstruoja gerą žaidimą. Ir aš taip šitoj poroj matau, kad grožio tokio krepšinio, to laisvo krepšinio mes greičiausiai nematysim, nes yra tokios dvi komandos, kurios žaidžia fizišką krepšinį ir matysim, aš galvoju, gerą kovą. Tai kas, nežinau, žiūrėjom, kas patinka, man kaip treneriui, tai man dažniausiai tokios, kur yra kova, kur daug kontakto ir man tos rungtynės yra pačios gražiausios, man gal net nereikia daug ten tų rezultatyvumo. Aš matysim kažkokių taktinių gudrybių trenerio, tai čia tikrai bus, galvoju, įdomu. Turbūt kažkiek tai vis tiek favoritas nedidelis yra Armani, bet vėlgi čia ta serija tokia labai yra svarbu, tai, kad jeigu tu atvažiuoji ir tu svarbu laimėti bent vienas iš dviejų rungtynių. Dažniausiai tai būna antros rungtynės, kai tu žaidi, išvyko iš kalbų apie Bayerną ir kai pasidaro vienas, reikia važiuoti, tada viskas apsiverčia ir tokia psichologinė irgi perina į kitą pusę. Tai aš manau, čia Bayernui vienintelis dabar tikslas yra nuvažiuoti, pasiimti vieną tašką būtent iš Armani. Tai. Bet aš galvoju, kad čia bus tikrai, kas liečia kovą, tai bus tikrai įdomi pora. Prieš sezoną turbūt, kas būtų tavęs paklausė Armani prieš Bayerną, ar manoma tokia pora, na, sakytum, jeigu ir būtų, tai turbūt 3-0 Armani, ne, pagal sudėtį, o dabar jau įtikino Bayerno žaidimas, kad Hebrytė verta play-offų ir negalima jų nurašyti. Jeigu prieš sezoną paklausė būtų apie tokią dvikovą, tai nieks nebūtų galėjęs apie aš vis turbūt kalbėti, na, nebent tada sakytų, Armani labai gerai sužaidė ir pirmi liko, o Bayernas kažkaip tai ten labai per fuksą, taip liaudiškai tariant, pateko į top 8, bet kalbant šiaip įdomu, kad, pavyzdžiui, na, vis laik ta 4-5 komandos būna įdomiausios dvikovos, ar ne, bet dabar, jeigu pažiūrim ant popieriaus, tai atrodo, kad čia vieni vartai visiškai, atrodo, kad na, neįmanoma, tiesiog viena komanda yra daug geresnė už kitą ir jeigu tu žiūri tik tai ant popieriaus, vat žmogui, kaip ir sakai, prieš sezoną vaduotum tokią sudėtį ir tokią ir sakytum, va, šitas komandos ketvirtfinalį, tai čia sakytų, jo, čia vieni Eurocupo ten kažkur gali bandyti pretenduoti į laimėt ir dar ir ten dar nebūtinai, bet na, tai, ką demonstruoja, aišku, Bayernas šį sezoną yra labai nuostabus toksai pasirodymas, kažkuo visiems turbūt mums labai primena tą Žalgirio žygį link finalo ketverto ir turbūt, kad pats Bayernas labiau norėjo gauti CSKA. Aš galvojau, kad na, Anadolu ir Barsa būtų daug blogiau, CSKA būtų daug geriau, o čia jie gavo tokį viduriuką, kur irgi gal labai skūstis negali, bet iš tikro paskutinės rungtynės tarp šių komandų buvo labai prastos Bayernui, ten suvalgė jos visiškai 51 tašką, tik tai leido įmesti Armani ekipą ir kaip ir sakė Mindaugas, čia tokia bus, man atrodo, trenerių tokia dvikova, kur abu treneriai na, mėgsta naudotis labai jau, taip sakykim, savo komandą, bando išanalizuoti ne tik savo, bet ir varžovų silpnybės ir per jas bando smogti, tai man atrodo, ypatingai šioje poroje, man atrodo, Heinzas gali suvaidinti labai labai didelę rolę, nes jisai gali būti labai nepatogus ir Reynoldsui, kuris yra vienas iš lyderių, ir tuo pačiu Baldwinui labai nepatogu, nes Baldwinas yra žaidėjas, kuris mėgsta ar ne susikeisti ir tada žaisti prieš centrą, nes jisai turi labai daug greičio tenais tose pozicijose. O Heinzas yra vienas iš nedaugelio turbūtų centrų, tokių visiškai netipinių Eurolygoje, kur gali tą greitį atlaikyti ir gali atsitraukti, duoti jam ten mes, galbūt kas nėra jo pagrindinis ar ne arkliukas, tai aš galvoju, va, čia to žmogaus gali būti ta pora, ypatingai jis labai svarbus gali tarp. Trenerio paklausiu apie trenerius. Čia du tokie treneriai, na, kaip ir skirtingų kartų ir išsiskiriantis kaip vedliai savo kartos turbūt.
kuriam simpatizuojat pats labiau tam krepšiniui, ar Bayerno demonstruojami Trinkerio, tam naujoviškajam, tarkim, ar Messina, klasika krepšinio? Šiaip abu labai patinka, net nenoriu nei vieno iš tikrųjų išskirti. Galvoju, kad Messina gal turi pranašumą, nes jisai turi daugiau patirties, kas liečia Eurolygą, kad žaidimą visuose play-offuose, manau, kad vis tiek kažkur yra niuansai. Kurisai žino, kada kažkur gal irgi gal ar tai krūvė, kažkokia taktinė situacija, kažkur panaudo galvojusi, kažkiek jis gal turi pranašumą prieš Trinkierį šitoj vietoj. Bet šiaip abu treneriai daro tikrai gerą darbą, mes tikrai pakeitė visiškai veidą Armani, po kiek laiko ten matėm, kur komanda buvo su geru biudžetu, bet visišku chaosu dabar jau yra vis tiek, yra kažkokia kryptis, yra braižas, tas braižas galbūt nėra toks labai žiūrovui gražų žaidimo, bet Messina visą laiką niekad nepasižymėjo labai gražių žaidimų pas jį, jis visą laiką ten būdavo rezultatas pas jį numeris vienas. Tai. Dar reikia pasakyti, kad abu treneriai italai, tai irgi tokia įdomu, kad senosios kartos krepšinis prieš naujosios. Trinkierį ten labai, labai pasigilintum į jo visas šaknis, ten tai labai įdomus. Labiau Balkanai. Pasaulio pilietis. Gerai, užbaigiam su šitą porą prognozę, rezultatas serijos, ką Irvinai spėtum. 3-1 Armani. Nu, aš sakysiu 3-2 Armani. Aš irgi jau pasirašęs 3-2, tai nekeisiu. Gerai, einam prie kitos poros, trečia prie šeštą vietą, tai Efesas su Realu. Na, turbūt čionais, jeigu būtų šita pora susitikusi, nežinau, bet kada anksčiau, tai sakytume, gal ir Realas favoritai. Dabar apsitai galima kalbėti, kad na, Realas jokių šansų neturi šitoj poroje. Čia turbūt Efesas tą trečią vietą jie užėmė tik dėl to, kad jie labai pradžiai prastai atrodė. Jie greičiausiai pagal tai, kad jeigu jie žiūrint va antrą pusę, kaip pažaidžia Efesas, tai jie turėtų būti arba antri, arba pirmi turbūt. Ir, o kas liečia Madridą, tai Madridas labai turi tų daug netekčių šį sezoną. Dėl Kampaso išvykimas, dabar jau Deko išvažiavimas, nu, tikrai du kertiniai žaidėjai, kurie paliko komandą. Ir juos nu, nedaro. Taip jie dabar... Ispanijoje gerai atrodo, jie laimėjo prieš Barceloną, bet šiaip vis tiek tam jeigu ilgoj serijoje, tai galvoju, kad Nadal Efes tikrai yra šitoje vietoje favoritas. Ir nu, manau, kad kaip be būtų Realui šį sezoną greičiausiai teks būti be finalinio ketverto. Efeso na, lyderių nereikia per daug pristatinėti, Mičičius su Larkinu visiškai nuo jų priklauso žaidimas ir tarkim pirmoje tarpusavio dvikovoje su Realu, tai jie buvo prametė po 6 tritaškius ir komanda pralaimėjo, tai turbūt ginklas aiškus šimti žaidimo Misičių ir Larkina. Matai Madride, kas galėtų tuo užsimti ir ar apskritai čia realu? Čia labai lengva pasakyti, kad iš išimtų geriausias žaidėjus, bet tu labiau kalbėjai apie pirmą ratą, kurio Nadolų buvo visiškai kitokio veido, antrame rate 25 taškais sudaužė ten visiškai realą ir aš manau, kad scenarijus panašus ir jeigu prieš tai kalbėjau, kad tarp ketvirtų ir penktų komandų tas sąrašas labai skiriasi, tai trečia, šešta pora irgi dažniausiai būna įdomios, bet pavyzdžiui šiais metais, tai aš neįžvelgiu čia jokio įdomumo toje poroje, aš Realui net neduodu nei vienos pergalės, aš nemanau, kad net mano nuomonė, kad pora rungtynių net nebus arčiau negu 10 taškų, kad čia Realas bus tiesiog išdraskytas ir suvalgytas, nes man atrodo ir Šanly, tarkim, Tavarešui nepatogus, nes gali pakankamai neblogai ir išmesti iš vidutinio nuotolio, kas yra baudžiama dažnai per šios dalykus, tai net ir, sakyčiau, tokie bonusiniai jau žaidėjai, kurie atrodė visiškai ten pradžiai vaidins minimalų vaidmenį Anadolo ekipo, jie dabar ir tai gali tapti tokiais pakankamai gerais rakteliais, o Micičius, Larkinas, tai ten, na, ta prasme, aš nematau, žiūrėdamas į Realą, už ko Realas gali dabar kabintis, tiesiog per daug išdraskytą komandą ir aš manau, kad pats Realas, akivaizdžiai, nieko neimdamas, tarkim, į Kampaco vietą, parodė turbūt supratimą, kad su šia komanda, kokia jie dabar turi, net ir į metus labai stiprų, bet vis tiek tokio žaidėjo, kai Kampaco negausi, tai net ir į metus kitas stiprų žaidėjo, jisai vis tiek nepakels Realo iki tiek, kad jie galėtų būti realūs pretendentai kažką nuveikti šių metų Eurolygui. Tai aš manau, kad tiesiog čia tas sprendimas mums parodė, kad tas sezonas Eurolygoje Realui toks gausis pereinamasis. Ir dabar jau mes matome, kad ir Purie, ar ne, jau yra paskelbtas žaidėjas, ir Henry jau ateis kitą sezoną, tai mes matom, kad jau Realas dėlioja pamatus kitam sezonui, šis sezonas, tai aš manau, kad čia jau gerai, kad top 8 pasiekė, nes dar klibėjo ir ta vieta. Aš dar kalbant apie Adolfo Efes, aš nemanau, kad tai yra tik Larkino ir Misičiaus komanda. Jų sudėtis yra labai plati ir jeigu ten aš vienas iškrišo, tikrai Kurnoslavas Simonas turi talentą. Bobuo. Bobuo, nežinai, kada iššaus jisai toksai.
visą priekinę liniją irgi savo darbą daro, taip, ketvirta taip. Pozicija, tai jie tikrai turi plačią sudėtį ir čia vieno iš tų dviejų žaidėjų eliminavimas tikrai galėlų nieko negarantuotų, nes dar yra krūvo žaidėjų, kurie gali atsiskleisti, tai čia tik tas sudėties platumas, netgi sakyčiau, ir yra Anadolu FS pliusas, o ne tai, kad ten yra du įspūdingo lygio žaidėjai. Irgi nematot realo nei vienų rungtynių laiminčio šito serijų? O aš gal sakyčiau 3-1 šito serijoje, jeigu... Treneris, nu mano lapo žiūri, aš 3-1 irgi pasirašęs EFES, aš manau... Tai tu, kol tu nusisukai, aš pasižiūrėjau. Kitus uždengsiu. Realas šiaip daugiausiai metantį Eurolygui tritaškių, daugiausiai pataikantį tritaškių, na, gali būti gal viena tokia diena, kur pakris, nežinau, mes 15-16 tritaškių. Realas anksčiau būdavo ta tokia bangų komanda, kur per kėlinį 35 gali įmesti, tai Anadolu dabar ir 40 gali į tuos jų 35 atsakyti, tai aš čia nematau, sakau, visiškai. Na, bet Barso savaitgalį įveikė. Kaip be būtų. Tai taip, ne, aš, kažkaip aš jaučiu galvoju, didelę nepagarbą. Barcelona, tai žinokit, sprendžia irgi savo reikalus taip, taip. Kitus. Jie dabar kažkiek nori ir Pau Gasolį integruoti, buvo pasižiūrėti, kaip su jo viskas atrodo. Matėm, kad Eurolygoje neregistruojami žaidėjai yra. Šiai Barsą ten iš paskutinių 5 rungtynių 3 pralaimėjimus. Tai matom, kad ta forma galbūt dabar, kaip ir Mindaugas sako, ten kažkokia tokia variacija labiau vyksta. Nes... Nesakyčiau, kad Ispanijos čempionatas čia kažką labai jau parodo šiuo metu, tai mes galim sakyti, va, ir rytas laimėjo prie Žalgirį, tai jau iš karto pasikeičia ten kažkas labai. Gerai, tai tavęs jau spėjimo nebeklausiu, jau šnekėdamas išsidavė, kad realų visai netiki. Gerai, trečia pora, CSKA Feneris, na, antra prieš septinta vieta ir čia aš nežinau, iš karto įkyšiu savo trigrašį. Nemanau, kad net favoritai yra antroje vietoje esantis CSKA, nors tai yra rezultatyviausia sezono komanda, daugiausiai atkovojusi kamuolių. Tačiau, na, tas Milutinovo iškritimas ir, nežinau, kaip tai pavadinti, problemas su Maiku Džeimsu, na, padarė CSKA tikrai pažeidžiama ir kiek tiesos mano žodžiuose, kad, na, negalima jų vadinti čia stiprių favoritų šitos dvikos. Tai vat aš šitą porą, turbūt prilyginčiau panašiai pagal favoritų statusą, kaip ir vatai porai, ties, kur Bayernas yra... Su Armani, nes kažkur irgi tokios panašios komandos, kur galbūt aš apačios komanda net turėtų kažkokį šansą numušti ir iš jį žengti į finalinį ketvertą. Tik tai šitoj poroje, aš sakyčiau, jau krepšinės turėtų būti gražesnis žiūrovai, nes tai vis dėlto tokios dvi daugiau polančios komandos. CSKA tokį visą laiką tokį propagavo polimo, tokį individualiais pranašumais paremtą krepšinį. Fenerbahčiai irgi gaunasi, kad jie tokie irgi būdavo daugiau puolimo komanda negynybos. Tai va čia, manau, tikrai matysim daug gražaus krepšinio. Labai svarbu, kaip bus su Veseli. Jisai patyrė, kad ten čiurnos traumą, kaip ir pranešė 2 savaites, liktais turėtų pagal tas 2 savaites spėti sugrįžti ant atkrintamųjų, nes tai labai svarbu žaidėjas, nes jis dažniausiai pradėdavo 4, po to 5, tai žaidėjas netoli 30 minučių per 2 pozicijas, tai su dekolo tas tendemas. Yra labai, labai svarbus Fenerbahčiai. Ir dabar truputėlį be jo matom, kad Fenerbahčiai nu, nėra taip gerai rungtyniaujanti komanda. Jeigu jie sugrįš visi, tai bus labai įdomu. Ir nu, šitą porą irgi bus įdomu žiūrėti. Manau, žiūrovams bus įdomu šitą porą žiūrėti. Irvinai, kaip tu matai CSKA be Maiko Džeimso? Na, tikrai nebėra ta CSKA, kuri galėjom iš karto sakyti prieš sezoną. Turbūt finalinio ketvirto komanda vis dar matoja. Ten. Šiaip tai sakyčiau, čia man irgi įdomiausia pora, retai irgi būna, kad antras su septinta, kai žaidžia, būna labai kažkas atrodo įdomaus, ar ne, nes dažniausiai tos septintos komandos būna gerokai silpnesnis, bet vėl čia viskas susidėjo, atsiminkim, koks buvo Feneris iki naujų metų, kai ir Žalgiris čia jį sutaršė visiškai, ir po to Feneris tapo visiškai kita komanda antrame rate, kur pergalė po pergalės tiesiog skynė, ir pažiūrėjus dabar į Fenerio žaidimą, tai mes galime prisiminti, kad tas jau tikrasis Feneris, ne tas pradžios sezono, tas tikrasis, kokį dabar mes matome, ar ne dažniausiai, tai jisai net ir su Milutinovu ir net ir su Džeimsu nugalėjo Maskvoje, net ir savo varžovus būsimus ketvirtfinalyje. Tai tas irgi parodo, kad tikrai ta kad dabar CSKA yra smarkiai pažeidžiama, galbūt kai kur gynyboje, tarkim, neturėdama Džeimso, jinai galima sakyti, kad geresnė, bet aš sakyčiau, kad Milutinovo galbūt net praradimas kažkiek net ir tada jau smogė šiai komandai, nes mes matėm, kad prieš tai CSKA labai rinko tą pergalę po pergalės ir čia visi kalbėjo, kad vos ne jau geriausia komanda ir vos ne jau titulas CSKA rankose jau buvo vienu metu, ten 12 ar kiek pergalių iš eilės ir paskui viskas smarkiai apsisuko, tai dabar aš manau, tas
kaip ir sakė Mindaugas Veselį, jeigu sugrįžta, tai tas tandemas Veselį, Dekolo, Guduričiaus, plus dar tas visas trijo, plus turint ten Daišoną Pierą, tą patį Ulanovą ir kitus žaidėjus, kur tikrai labai svarbus, Edi, na, ta prasme, tikrai komanda turi daug tokių žaidėjų, kurie gali pakilti ir pridėti dar tai komandai, tą patį Lorenzo Brauno, tai ten išleisi ir jisai vis tiek žais aukštame lygyje. Tai aš manau, kad mano akise tai Feneris yra netgi šios poros favoritas, ne ženklus, duodu čia pakankamai artimą kovą, bet manau, kad tikrai labai labai įdomi pora bus. Trenerį Ulanovą dar trupai norėčiau paliesti irgi vis tiek turim lietuvį, bent vieną tai tikrai play-offuose. Kokią galim tikėtis vaidmens iš Edgaro? Lygi ir apmažėjo antroji sezono pusėj, bet gal CSKA yra ta komanda, kur kažkių yra specifinių gal užduočių gynybų gausiai Edgaras? Reikia pamatyti žaidžiantį jį, paskui metu nežaidžia, traumuotas yra, tai va neaišku. Tai taupo play-offam? Ne, manau, ten yra kažkas daugiau, tiksliai nežinau problemų, bet kažkas turbūt yra giliau. Tai, bet aš jo rolė kokia buvo, tokia ir bus. Jisai ten, turbūt gynybinis žaidėjas bus ir nu, jis niekad nebuvo polimuose tai kažkur tai dominuojantis Fenerbahčio sistemui dabar ir manau, jis tai toks ir liks. Kažko labiau tikėtis, tai nemanau, kad reikėtų. O dar jeigu paliečiant tą temą CSKA, taip jie prarado Jamesą, Milutinovo netektis buvo didžiulė, bet jau jie be Jameso jau kuris laikas ir jie jau kažkiek apsižaidė ir tas žaidimas nėra labai pas jos prastas, manau. Rife Liumbergas daug davė. Bet nežinau šiaip Liumbergas. Nu, dabar užbaigė gerai Eurolygos sezoną. Gal, matot, tas minutės reikėjo dalintis. Klaiburnas prie Jameso irgi buvo. Klaiburnas, matot, jisai žaidėjas, kuris gali dirbti gynyboj. Jam negali žaisti ir be taškų, jeigu Jamesui reikia, kad žaistų, jisai būdavo šone, kada reikia, dabar jisai turbūt imsi daugiau iniciatyvos, matėm tikrai pradžia sezono Klaiburno buvo labai gera, po to jisai galbūt nuėjo kažkiek į šoną, atidavė Jamesui tą visą atsakomybę, dabar jisai tą atsakomybę bandys turbūt greičiausiai susigražinti, nes tai vienas labiausiai patyrusių ir individualiai stipriausių CSKA žaidėjų. Ir aš tiek galvoju, kad CSKA yra favorita šitos poros ir aš galvoju, kad... Sunkiausiai prognozuojama turbūt pora ne iš keturių. Turbūt taip, bet aš vis tiek gal manau, kad Maskvos CSKA ir gal irgi sakysiu 3-2. Ir vienai spėjimas? Aš sakyčiau Fenerbahčė 3-2, tik tai dar man lieka neatsakytas klausimas, mes kaip bent jau filmuojam, tai dar nežinom, kas tiksliai serga COVID, ar ne vienas atvejis yra Fenerbahčė, tai vat neaišku, ar neįsiplieks dar tie dalykai vienas dalykas, ir kitas dalykas mes nežinom, kas tiksliai, ar ten treneris, ar kažkuris iš svarbių žaidėjų, tai vat šitas faktorius dar reikia įvertinti, nes jeigu ten koks Dekolo, tarkim, iškrenta, tai tikrai labai iš karto krypsta tos svarstyklės į kitą pusę, bet tų faktų nežinant, mastant, kad viskas bus ten pagrindinėmis sudėtimis ir Veselį grįžt, tarkim, bent jau, tarkim, gal pirmą mačą praleis, bet į antrą grįžt, tai aš duodu 3-2 Fenerbahčiai. Aš 3-1 duodu Fenerbahčiai. Na ir ketvirta pora, jau ir kaip minėjai, nežinom kai kurių dalykų apie Fenerbahčiai. Tai na, Barcelona, Zenitas, kuris jau įveikė vieną kartą šiame sezone Barcelona. Zenitas jie įveikė CSKA, mato, bet Besikevičiaus ten buvo tokios rungtynės. Pačiai pradžiai ten sumetė fantastinius tritaškius, aš mačiau tas rungtynės, jie nebuvo Besikevičiaus, tai pradžia sezono tokia dar. Aš galvoju, kad bet kokiu atveju Barsa yra favoritas. Pau Gasolis dar atėjo prie, na, ne kaip sakyti, nejautė trūkumo gerų žaidėjų Barcelonai ir iki Gasolio, bet kaip atrodo, apskritai, būtent tokios pozicijos, na, žvaigždė, legenda, reikalingas, kalbant apie patį žaidimą, na, ne apie tą emociją, taip toliau, kai tu turi, na, priekinę liniją ir taip neblogą, ten Brennan Davisas su Mirotičiom ir dar įmėti Gasolį. Ar reikėjo, nebus, kad kažkiek pakriks pats žaidimas, kuris jau buvo sustiguotas per metus? Tai pradžiai turbūt bus problemų, aš tiesą pasakius, nemačiau dar nei vienų rungtynių, kaip žaidė jau su Gasoliu, tai negaliu sakyti, kas ten keitėsi nematęs, bet manau, kad pradžia vis laika, kai tu įvedinėjai dar vieną žaidėją, kurį įvedinėjai turbūt taip truputį ir dirbtinai, ar ne, tai jinai nėra lengva, bet na, galų gale ir Gasolis tikrai supranta, kad atėjo jisai čia nežaisti po 20 ir po 25 minutės, nenori jisai būti pagrindiniu centru ir ten nenori turėti turbūt pagrindinis rolės. Tai aš manau, gal kad, nori? Na, nori, tai gal aš manau, kad vis tiek buvo pasikalbėta prieš tai, kas ko laukia ir ko čia, kas iš ko tikisi. Tai čia Gasolis per daug protingas žmogus, kad įsivaizduotų dar, kad ateis ir Deivisas sėdės ir žais tik 10 minučių, o jis 30. Tai čia jau nemanau, kad Jameso, Maiko variantai čia kažkokie. Tai... Reikia nu, suprasti, kad Barcelona savo rezultatą pasiekė tai be jo. Taip. Ir dabar tokia, net sakyčiau, tikiu, kad greičiausiai jis, manau, kad neturėtų tos svarbios rolės turėti ir gal net nereitų, kad nepadarytų tos vadinamos meškos paslaugos. Nes po to gaunasi, kad visi pradės žiūrėti į Paunus to žaist savo žaidimą. Aš manau, jisai turėtų likti tas pagalbinis žaidėjas kažkuriom tai minutėm, galbūt net gal ir žaist su kitais žaidėjais.
nes nu, jo vis tiek dar pati forma nėra pati geriausia, tu ne taip greit neįeisi. Gynyba, aš kiek žiūrėjau, taip Polime tai labai talentingas žaidėjas, ir tu ten tą kamuolį jam įvedęs, tu gali daug dalykų turėti. Bet gintis su juo Barsa negalės taip, kaip Šaras mėgsta gintis. Kai mėgsta keistis, nei mėgsta stepultuotis su Pautu, taip nepažaisi. Jau jis su juo tu turi pasivesnę gynybą ir daugiau vis tiek bus orientuotas žaidėjas. Ir gal, kad nesigautų toks dalykas, kad visi žiūri į Pau ir po to nustoja komandą žaisti. Tai aš iš to dalyko tikiuosi, nu, manau, kad jie puikiai tą patys irgi supranta, ir tai ir Pau irgi tą supras greičiausiai. Ir jeigu mes jį matysim toje serijoje, tai galvoju vis tiek tam epizodiniam vaidmenį. Turbūt vieningas spėjimą turim, nepatirs Barcelona pralaimėjimą ketvirtfinalyje. Na, aš 3-0 irgi sakau, nors vieną gal galima turbūt, bet kas ten vieną kartą nugalėti, bet aš labiau linkstu link 3-0. Aš galvoju, tą vieną vis tiek gal pergalį reikia duoti, bet aš galvoju irgi ten 3-1. Na, pažiūrėsim, kiek teisus tikslus esame su savo prognozėm, bet kokiu atveju linkime kuo didesnių intrigų visose ketvirtfinalio porose, gero krepšinio šiam kartui tiek, likite sveiki. Lošimo automatai Top Sport. Lošimo automatai Top Sport. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę.